Стартелі, подов копичем. Утенос Радлер нелкогольнис. Не вайкіško гайвумо. Reikia tik atsukti. Sveiki visi sugrįžę į laidą Chaosas TV. Ja vėl filmuojame iš naktinio klubo Vilniuje Chaos. Tai yra vieta, kur dingsta moraliniai kompasai ir atsiranda nuostabūs prisiminimai. Ir šiandien laidoje pas mus svečiuojasi vienas vienintelis, Markas Žukauskas. Čia mano kamera. Jo. Sveiki. Zdravo. Gerai. Kalbėsime apie naktinį gyvenimą šiandien, apie vakarėlius, alkoholį, tūsus, merginas. Iš karto noriu paklausti, ar tu esi tik aliuko žmogus? Nes tu labai mėgsti sakyti aliuką, vieną aliuką, išgeriu aliuką. Aš esu vienas daugiausiai alaus išgerinčių lietuvių visoje Lietuvoje. Aš išgeriu maždaug po 60 alaus per savaitę maždaug, po 5-6 vakarą. Negaliu nustoti jo gerti, aš noriu visą laikį gerti. Man jis labai patinka, man nepatinka kiti gėrimai. Aš ant tiek mėgstu alų, kad aš net kai einu gerti kokteilius į kokteilių barus prabangius, barus, ir man siūlo gerti kokteilius, aš vis tiek imu alų. Okay. Kažkada su pusbroliu varėm, mano pusbrolis grįžo į Lietuvą, jis yra barmenas Italijoje ir jis labai mėgsta kokteilius. Jisai mane vedėsi per visus barus Vilniaus geriausių kokteilių, trečių kokteilių geriu ir tiesiog pribaro bičiukas koroną geriu ir šitą koroną žiūriu, toks na, jisai net negirdžiu, kai jis galbūt tiesiog noriu to liuko naktį. Man džiaugiai skanu, aš kokteilius išgiriu per greitai, man alus yra tobulas drinking tipo, laikas, kiek galėjau turėjau gėrimą. Okay. Aišku, aš išgiriu per greitai, bet nu, tiesiog čia yra mano mėgstamiausias dalykas. Aš galiu per vakarą 12 įbimti ir dar su mašina ramiai namo pravažiuoti, nu, dar geriau vairuoju štai. Aš tik noriu disclaimerį pasakyti trumpam greitą, kad jeigu jau išgirat, karčia, nevairuokit. Bet džiugu, kad net po 12 alaus tu vis tiek pasitikit savo jėgom, žinai. Man šitas patinka. Aš blaivas, aš daugiau nesuleidžiu keliais, supranti. Aš tiesiog netaip atsargiai vairuoju. Kai išgerėsi, aš tiesiog atsargiai vairuoju. Aš norėjau paklausti, ar tu šotus geri gyvenime, šiaip. Visu jo. Bet tik lytė man yra gauti šotus. Arba kartais vadera, bet taip pat. Aš turiu žaidimuką, karočiui. Čia yra, blėt, viskas, ko tau reikia. Čia yra 12 dienos šiuo metu, blėt. Tie, kas žiūrit, nežinot, kiek laiko yra, nes čia kaip kazikė, čia nėra langų, karočiui. Čia tu nežinosi, kiek čia laiko yra. Žaidimas paprastas, čia net ne žaidimas, mes tai tiesiog bičinsim dabar. Bet, karočiui, aš tu duodu klausimų, kad tu išgeri šotuką. Žaidimas toks, karočiui. Nu, mes abu išgersim, gerai? Gerai. Aš paklausiu klausimą, mes taip kalbėsim apie naktinį gyvenimą ir karstą kartu įsipysim po vieną. Gerai. Galim pradėti. Pirmas klausimas būtų, aš noriu, kad tu Aš drįščiau sakyti, kad tu esi vienas labiausiai tūsinančių komikų, ką mes turim Lietuvoje. Ar tu ginčiumės šitą? Aš nenorėčiau pasakyti, kad daugiausiai gal. Aš norėčiau turėti šitą titulą gal. Jo. Aš manau, kad tu esi Lietuvos komikų Kazanova. Nu, aš pajudantis komikas tikrai, bet negalvokit, kad aš judu, be persiūrų, daugiau nieko gyvenime nedarau. Aš daug sportuoju, aš daug geriu vitaminų, aš valgau sveiką maistą, aš gyvenimą laikau balansą, bet judu tai irgi nemažai iš tikrųjų. Tai judi baisiai. Užjudės. Čia dar nebuvo klausimas. Nu, bet šią vasarą Viktoriukas Antano Varos... Jis sakė, kad bus sakė, nestiprų šotį. Tikrai sakė, nestiprus. Bet man kaip pasirodė. Kaip aš motiną pabučiuosiu šiandien. Ne, mes šią vasarą gyvys judo komikai. Ką, blėtai, Antanas visą normaliai į baką, Vytaras visą normaliai į baką. Nes yra tas, kad visi išsiskyrė. Ir apie šitą irgi norėjau. Užrišom paskutinį. Markas Žukauskas yra daugiausiai tūsinantis Lietuvos komikas. Taip. Jisai turi absoliučiai šitą tūsų vainiką. Ir nieks iš jo net artimų metų abejo ir paimsi. Nedrįskit, blėtai. Jo. Tai va, aš norėjau tavęs paklausti, tu esi jau laisvas paukštis, išsiskyręs esi? Jo. Taip, merginos, Markas Žukauskas yra laisvas. Aš noriu tavęs paklausti, pavyzdžiui, koks yra tavo geimas, kaip tu kabinių padėtės? Bliau, suprastėjęs, žinau, kiek tu nahu. Suprastėjęs? Kažkaip iš vis, aš net dabar belemačiau, kiek būtusinu, tai nelabai man sekasi panas už kalbimą, kažkaip aš net atrodo už šonu, gal labai drąsus, bet blėt, aš tiesiog, jeigu aš dabar būnu vasarą su panu, geriau su ja, mes vaibinam, aš tipo, nežinau, kada aš jau galiu padėti ranką jam kojos, nes aš tiesiog nenoriu kaip kažkas seksualinis priekabiauti. Aš labai bijau misteikinęs, kad aš priekabiauju. Man tipo, ant tiek, blėt, social media dabar su pizza viską, tipo, kad tiesiog padėti ranką panai ant šlaunies, atrodo, blėt, kad tipo, jeigu jinai to nenorės, tipo, blėt, iškart pasklys ganda kažkoje, blėt, kad tu pripysęs šeini ir lieti mergas. Taip, nu, praktiškai tu žagintojas esi. Nu, būtent, tai man dažiau realiza, kad aš tiesiog, tipo, ir aš kartais jaučiu kaip lochas, atrodo, kur sėdžiu, pana kalbėjau, jaučiu mintis, kad blėt, bučiuok mane, paliesk, toks, tipo, Tai nežinau, tai kur brančių mėgsti valgyti. Tai mimozas. Tai žinai, ir tas geimas atsuprastėjęs yra maros ant tos vietos, kada jau galiu perlaužti geimą. Nes užkalbinti, tai dar galiu, tipo. Nėra sunku, nes dažniausiai mane atpažįsta, žinai.
Tada papasakai istoriją 38 kartą per tą vakarą, kaip tapai komiku, žinai, kaip sugalvojai pradėti ir iš kur, kaip tu bairius sugalvojai visą. jo, tie patys klausimai visą sako visą laiką. Suvarai viską, tada prisėdi, kalbėsi, bet dažnai tiesiog lieka taip, prapazarinu ir išvarau namo vienas, nes nepadedu žingsnį pabučiuoti ar tipo kažką. Tai okay. Iš tos pusės gal gerai, nereikčiau bilėti visų tratinti šilės, žinai, galim visok pabendrauti. Nu jo. Bet manau, rūdienį Vilniukė, Anoj kažkur jau ten. Pasikurs. Bus. Aš manau, kad išleikšitas epizodas, panas pamatys ir jos tiesiog tavo ranką pasims ir užsidės. Plejo, rimtai, žiūrėkit, kas pažiūrės šitą podcastą, panas, tai jūs pirmas pradėkit. Nes aš tikrai jūs seksualiniam priekabiautim nepalaikysiu, o mane labai lengva palaikyti. Yra tas dalykas, dar dėl tų plaukų, žinai, irgi. Dėl tų plaukų aš gal labiau kaip pedikas atrodo, gal kaip panas, kuris iški manęs nežino, gal irgi. Ar praradai fanų, nusidažęs plaukus? Nesiūlo niekas šiaip įsigėsti galvo. Pradėl tu tokie ir fanai buvo, žinai. Jo, tiesa. Bet, nežinau, man tai labai keista, aš nusidažiau plaukus, man žmonės tai parodė, ten buhriu, kai aš danui, nahui, blė, tu čia debilas, kai... O, sen, čia tiesiog plaukai, blė, ką iš esu vaikas, žinai. Jo. Bet buvo daug žmonių, kur parašė, kad zibys gerai atrodo. Nežinau, man tai patinka. Gerai, sakai, dabar geimas suprastėjęs, aš tada norėčiau grįžti laikus, kai buvo tikriausiai geriausias geimas, kokį matė Lietuvą. Tu esi pasakojęs, kad turėjai žiaurį gerą paauglystą man ir per podcast, kad esi baisiai judėjęs. Klejo, aš žiaurį judėjęs. Paklausti, ar turi kokią nors istoriją iš paauglystas, kurią prisimeni, kurį įstrigo? Bre, bendrai tokia istorija galbūtų, kad taip tampa vargščiukas. O... Bendai, gal tas mano visą tą judėjimą pradžia, kažkaip buvo, kad aš tiesiog labai norėjau tūsinti nuo pat vaikystės. Aš taip, pirmą kartą prisigėriau, kai man buvo, žmogu, ketvirtoj klasės senimą, man buvo, blėt, 11 metų. 11 metų? Taip, tai mano klasiokas nupiso telefoną iš klasiokės kitos. Tokį turėjau klasiokų fruktą tokį. Vilnys? Ne, Vilnys, absoliutus jo. Nes buvom senamiesčio centro mokyklis, jis buvo biškai iš rajono patekęs. Tai pagal kitas panetkės žmogus gyveno ir jisai tiesiog iš savo suolo klasiokės nupiso telefoną ir būdamas ketvirtoj klasės sugebėjo mane ir kitą klasioką priparinti, varyti į lombardą, turgui, surasti bomžą, kad bomžas tą ragelį parduotų, tada nusipirti sidrų ir cigarečių ir varyti gerti, kur čia prie jūros. Ir mes viską padarėm. Čia vyko iš karto pamokų, mes ten vyko kaip senė, kaip ir Guy Ritchie filmą. Mes pirmą dienos nupisom ragelį, antrą dienos jau girti kopus. Jo, snečkaras, čia visišės. Ketvirtą vakarą jau namuose sėdėjom, nu žinai, tai kuris jis taip pys, pablėt. To 11 metų mamą liepė grįžinti 7 valandą vakarą. Ir grįžom girti, tipo, ir pagavomis, tada pagavo tokios jau, kad spaudė telefoną. Tada porą metų pnegėrių. Liktinį turėjai. Jo, porą metų ramus tavo. Ne, aš pada pradėjau gerą, kai 14-15 ir pradėjau tūsinti, bet aš pradėjau, nes aš pradėjau su vyresnė hevra metrasi, Klaipėdai, dachuje, ten tipo visokių skaterių, ten taip toliau, žinai, ten būdavau visiems po 17, 18, 20, žinai, man ten 14-15. Ir aš jau ir norėjau su jais bendrauti, bet man mama leisdavo ir taip, kaip 14-mečių, 15-mečių, ganėtinai ilgiai būti mieste, iki 12, žinai. Jo. Ble, 12 nakties visas balius prasideda sen, tipo, 12 nakties, ten pirmą kaseką kažkas išsitraukė, žinai, ir ten pirmą bonkę kažkas atsineša, nu, tipo, man žiauri norėdavo ten pasilikti ir aš visą laiką išvarydavau, blėt, kai visi smagumai prasidėdavo. Taip. Aš surinkdavau, kur tiesiog sugėdavo parkingį visi, čilindavau ir dar 12 nakties, kai pradeda visi normaliai tūsinti, aš turiu varyti namoti. Ką aš pradėjau daryti, aš radau būdą. Aš gyvenu tokiam nuosam name, tipo, senamiesty pačiam. Jis buvo aptvertas tokia aukšta betoninė tvora ir buvo 3 aukštų namas. Ir tėvai miegodavo 3 aukštą, aš miegodavau 2 aukštą. Ir mano antras aukštas buvo labai toli nuo tėvų miegamo ir reikėjo praeiti salioną, virtuvę, tipo tokį koridorių ir dar užlipti 3 aukštą. Žinai, apšėt, tipo, kitas namo galas. Tai ką aš darydavau, aš tiesiog uždarydavau duris nuo virtuvės, kur man atskirdavo, kaip butas būdavo, visa patalpa realiai atskirdavo nuo tėvų. Atsidarydavau langą kambario tipo, nulipdavau lietvamžių kročių į apačią, ant tos tvoros atsistodavau, nuo jos nušokdavau ir pisdavau tūsinti tipo. Nes pas mane būdavo kiemas aptvertas ir su kiemo signalizacija ir apačioje būdavo namų signalizacija tipo laiptiniai. Tai kročių aš tipo vienintelis mano būdas būdavo pabėgti pro langą tipo. Aš nusileisdavau to lietvamžių nuo tos tvoros ir aš pisdavau tūsinti. Visai nėra šių dėdavau, kur aš iki 6-7 ryto tipo, ir tada maždaug žinau, kad tėvai kelias, aš grįžtu maždaug 20 minučių iki tėvam keliantis, kominis, tipo, užlipu į antrą aukštą per tą tvorą, einu ten, tipo, išsibėgėjęs už šokų ten, einu per tą tvorą, tipo, išsilipu per lietvamis, per palangis, kominis, tipo, aš realiai mirt galėjau. Ir aš lipdavau atgal į tą kambarį, smigdavau, žinai, mamai išvarėjau tenisų žaisti, visą dieną kažką veikia, žinai, aš išsiblaivau, tipo, išsičiukinu ir viskas. Ir aš taip judėjau ganėtinai ilgai, kokius blėt pusę metų, kol vieną kartą tiesiog mamos miškos intuicijos neatsibūdų ir nesugalvojau, nu, patikrint, ar aš miegu iš, tipo, 3 aukšto vidurį nakties.
Ir aš sėdžiu kažkiam būtę geriu, tipo, ten su panikė apskirbinės, man jau 14, panikė 17, nu aš ten toks jau, žinai, su kailiniais, su kiais ten draugelio mano, sakė, nukas, ranką šlaunė, ten jau, ranką jau per arti vaginas, man atrodo, ir tipo, ir aš sėdžiu, visas žiūri kietas, ir mamas kaip, na, ir toks jau, eik tu, na, sakau, kas yra, sako, pizdink namo, tipo, sakau, gerai, sako, bet kaip išėjai, taip ir pareiglės. Ir sen, ir aš taip lipu, na, tą tvorą, ten to viskuo, tipo, žinai, ten perlipu, įlipu į tą kambarį, nu, ir mes per kapiatą kalbėjom, kaip blogietis atsisukas, ta kėdė mano kompo, tiesiog tokia atsisuka, tipo, tai ką, grįžai bastūnėte šiandien. Ir tam man žiūrėt piso protą, ir kad aš nebebėgčiau iš namų, man padarė tokį dalyką, man, karočia, iš viso visų kambario langų buvo 4 langai, sen išėmė rankinas, ir kiekvieno lango piso po grandinio tokį įtemptą nasą, tai mano langai visiškai neatsidarytų, tipo, mano kambarį. Ir tipo, buvo toks dalykas, mes pažiūrėjom pradavinėjom tą namą, ir atina, blėt, svečiai, kambarį kaip kambarį, ir tai mano kambarį senį grotos, blėt, tipo, savo, ką iš čia kur augina, ką iš čia kalinina, ką tai laiko, blėt, ką iš čia programą kažkokią. Kuro praveniškė. Nu, tiesiog, jo, ir blėt, supranti, kad mes vieka tas tūsinimas, tai nedingo, aš noriu tūsinti toliau, tipo, vyksta tūsinti toliau, tai ką aš padariau, aš tada treniruodausi, aš tėvai išeidau iš namo, aš priduodau signalizaciją pačioj, priduodau signalizaciją kieme, visos namos jungdavau signalizaciją, tiesiog darau pilną testą, žinai, full experience, kaip jeigu tėvai mėga. Išeidavau iš tos virtuvės, iš to į tą laiptinę zoną tokią mūsų namų, ir aš tiesiog eidavau palei tvorą, grinai ieškodau blind spotų, kur manęs neima, tipo, signalkė senį. Ir aš radau blind spotą, grinai palei vieną sieną, va taip, va, nacho, eidavau. Aš kol iš hatos išeidavau, nu, bet 20 minučių trūdavau, tipo, aš eidavau tokia tyla senė, aš kaip ninzė, tipo, aš žinau, kad tėvai mėga, aš girdžiu, kaip patys knarkė, aš, tipo, tiesiog palei sieną, va taip, va, blėt, pisu, tipo, tiesiog į pirmą aukštą su pagalvė rankose, nacho, nusileidžiu, tipo, ir taip, šas, taigi pagalvė, užgūtų ant signalgės, tipo, tas cypia, bet labai tyliai, aš pasakyti, atjungiu signalizaciją, tada prieinu, blėt, su kitą pagalvę, vėl uždedu ant kito to jungiklio, kad kiemą išjungiu, kiemo signalizaciją, tada, nacho, įsikišu raktą, belė, kaip lėtai, aš, tipo, vien tik duris, kai kiem sekundžių trinėjau, aš sakau, ten tokiu greičiu, tipo, žinai, minimaliausiai. Tik štip, atsidaro duris, viskas, na, varau tūsint, tipo. Išvarau tūsint ir grįždau namo, po to kažkaip nepridodau vienos realizacijos ir taip sen tęsiu, jūs metus, man tėvai nepagaudavo toliau. Taip, sen jau išjudėjau ir aš sen buvau pradėti, bet visi ant jo chujelį, kad aš prasivesdavau panas, tipo. Aš nusikabinu paną klubės šešiolikinis, bet jau ganoriu. Tai jinai, jūs grįžtat irgi taip pat, tipo, kaip taip, šiai? Taip, sen, aš išeinu su panikė ir aš sakau, žiūrėk, bet bus misija. Sako, kvestą duodis. Taip. Kokia nors girta, blesi, bliolikinė, pasistatęs prie namų varto, šiai visi instruktažas, žiūrėk, dabar eisim į namus, neišsigas, eisim palei sieną, daryk viską, kaip aš darau, nei jokio garso, nieko, ir sta panana, kai gynzės, blėt, ten irgi jau 20 minučių iki mano kambario. Užsirakinam kambarį, tam pasipisam, ir tipo, tada jinai palaukia, tėvai išvažiuoja ir aš ją išleidžiu, žinai. Ir vieną kartą vyko kolapsas, karočio, žiauriausias, tipo, aš jau žiauri ten video ir pasiėmiau, karočio, dvacokinę. Sėdi, man 16. Mano metas. Tai čia mano metas. Man 16, aš dvacokinę pasiėmiau paną, kur jau Kopenhagoj mokinas kažkur, tik antrą kursę. Ai. Tu durnas, ten išvis ir gera pana, tipo, ir aš, tipo, galvoju, nu, čia dabar bus mano vakaras. Ir aš einu su to pana, tipo, į savo chatą, vykdo misiją, viskas gerai. Ai. Ir misijos viduryje išlenda bosas, na, mama mano blėtis. Jis mane slaukė salionė su halatu atsisėdo ir tokio, nu tu pidarastinu, atsitokio mane daužyti, tiesiog pradėjo, žinai, tokiam pliukam, tipo. Ir ta pana šalia stovydė, žino ką daryti, man tiesiog mama plaka, bet nežinau, pas šiuo pasipisti, mama muša, blėt, kas šiaip. Ar įmanoma labiau turn off dalyką gyvenime padaryti? Ir jinai kažką ten pasako, kažką ten sako, tai mano mamai, mamai atsikos, tu pizdink nakui šiai, taip, ta pana, blėt, tiesiog kokį išsigandas. Išėjo ir aš esame maišiau gyvenime, ta mama atlupo. Tai kažkur ta pana yra, jeigu matai iš tą video, tai blėt, sorry. Ai, sunašiau, aš jau vieną geriausią istoriją, kokią esu gėdėjęs. Jo, ir tada jau nebeišė mamos apgaudo iki pusmetį. Bet šis dalykas, šitas mano dalykas, ką padarė, tai mano mama išteniravo nežmonišką klausą ir nežmonišką intuiciją, tipo, dalykam. Nes jinai, každa mes karliai gyvenom name kitam ir atėjo vagis, mūsų chatų norėjo įsiveržti. Čia buvo to laiku, kai aš bėgiodavau iš namų. Jie, tipo, išpjovė spyną, žinai, viską ir atidarė. Ir mano mamai išgirdo tą durą, tiesiog klinkštą atidarymą ir jinai pagalvojo, kad aš jie bėgu, tipo, vėl tūsit, žinai. Ten buvo du bičiai su kaukiam buvo. Ir jinai, tipo, išgirdo, kad aš darė duris, nieko, kad aš jie, tipo. Ir jinai šiok užlaus ir jinai jau išmėgamo ir šaukė, kur tu vėl plėtėjini, na, tipo. Ir tie vagis nesupranta, tipo, mama daro duris ir tie du bičiai su kaukiam, atsukė mano mamą.
Ir jie pradeda bėgti. Ir mano mama uždėl vis tiek pagalvojus, mėgojus, kad ten aš taip išlindu ir šaukiu, kur tu tam, blėt, bėgi, na, o čia pareikia. Tie vakis galvoja, kas čia per boba? Jis tuoj, tu du bakūrai mokiai ir mokiai sako, ateik čia, ateik čia. Su naktyniais, blėt. Ir po to pamatė, kad durys šlauštas ir galvoja, blėt, tipo, jeigu nebūčiau bėgiojus iš tos chatos, tai gal nežinau, kas būtų buvę, būtų mūsų chatos išnešę, tai nežinau, gal mums kažką padarė. Tai tu praktiškai tu didvyris esi. Taip, tu praktiškai tu maladėtas. Taip, gali išvartyti, taip. Na, jis mėrėda, kuo jau visai. Jis gali be gyvybės. Gali gal paduot man vieną nealkoholinį liuką, aš atsigersiu, nes reikškiai. Kurio nori, greifurtinio ar mango? Greifurtinio man. Gal mango geriau? Nu, daug mango. Man ir legu kalbėti. Ir greifurtinio. Dabar tu man išlepo darai, ką. Gerai. Labai norėjau padėkoti šios laidos remėjams. Mūsų laidą remia Utenos Radler, nealkoholinis alus. Nevaikiško gaivumo, nes jaučiasi silpnas alus poskonis. Aš labai. Tu geri nealkoholinio alų kartais? Jo, aš turiu savo tokį dalyką, kai noriu valyti miestą, bet nenoriu prisigerti ir nenoriu gerti. Taip būna irgi, žinok, būna tokių vakarų. Tai aš tiesiog geriu nealkoholinį alų ir galvoju, man kažkokį trečių alų man biškai pradeda veikti placebos. Nes aš manau, kad aš atsipalaiduoju ne tik nuo alaus poveikio, bet kiek nuo to psichologinio viso proceso dalyko, tai palaikymo buteliuko, grušnojimo, žinai, tai kažkokia ta energija, manau, gaunas tą visą dalyką, kaip į procesą perina ir tu tiesiog ties kažkelintu, įsivažiuoja tą psichologinis dalykas, kad tipo, tu jau įsiduoji, kad o blešiu, čia ketvirtą cigariuką, aš turėčiau būti girtas. Girsti, biškiau, nori išėti ir cigariuką parūkyti, padar kažką, žinai. Jo, gal ir tipo, už vairą jūs jėsi. jo, duok man 6 valandas ruoštis vairuoti ir 4 valandas gerti. Aš šiaip šitie bairiai su vairavimu girtam, tai čia jokauju dėl to, nes aš dachuja mėmį dabar šiai matau, tipo, žinai, kur yra iš Spider-Man ir kažkur, tipo, žinai, kur yra tas goblinas. Jo. Ir tipo, kur sako, tipo, kai mano mašinos rakteliai po 12 salaus, tai tas, tipo, you are pathetic, you're a coward, žinai, tave rakti kviečiam. Tai man labai jokinga, tai tas mėmės tokias, tai padėl to čia žiūrėjau iš to, aš tikrai yra išgėręs. Kalbant apie baisus tūsų, tai aš vienas dalykas, apie kurį tu kalbi visai viešai, yra tipo drogzų vartojimas. Ir tu sakai, kad tu visai būni labai atviras apie tai, nes, nu nežinau, mes slėpsim, neslėpsim, bet man atrodo, kad vis tiek šou biznį komedija yra atsiranda tų, žinai, laikui bėgant, jeigu žmonės daug tūsinas. Vartoja visi, man dabar labai stipriai. Tik man yra keista, kad, pavyzdžiui, tu esi, man atrodo, vienintelis žmogus, kuris atviras apie tai yra. Nes visi kiti dažnai būna tokie, kad tipo, gyvena tam tikrą gyvenimo būdą, bet viešai labai visą plotą. Aš Egidijų Dragūnui rodau tiesiog, žiūrėjau, tai sen įmanoma sakyti, kad išnioji koks ir neprapis karjeros. Sen, bet kiek metų, jis būtų pasakęs prieš 20 metų, kad Egidijų Dragūnui ar tu uosi kokainą, būtų pasakęs taip, viskas, na, ačiū, blėt. Ir žinai, ką netgi paskaičiau, maladės, kad nuoširdus. Taip, blėt, o jisai 20 metų vartosi, kokį koksą, blėt, ką iš tikrųjų, nežinau. Plen, man tipo, čia labiausiai džiausiai nepagarbo, jam yra, tipo, seniai, tipo, pasakyk tiesiog. Taip. Tiesiog pasakyk, žinai. Nes netgi pas mus komedijoje yra tas dalykas, kad, nu, ta prasme, yra toje aplinkoje būnant laikui bėgant, anksčiau ar vėliau atsiranda, žinai, tipo, ir tie drogas ir visa kita, bet... Aš atsiranda, aš iškai neskadinu jį vartoti, man kartais tenka pavartoti, aš tipo, esu ten viską išbandęs, nes kad labai piknaudžiauju to, per stipriai, žinai, tikrai turiu protą, turiu saiką, turiu ribas. Viskam, bet biškai yra problema šiuo metu, nes labai internete visur yra dafika, tik tokų, visko taip, apie koks, apie narkotikus, apie visiškai normalų dalyką. Tai taip, kur, kai atvarau po 3 alaus, po to draugelį, kuris turi maišą, ir tai, žinai, ir tas biškai liūdna yra. Nes tu pasižiūri, kad tai yra taip, jau taip sunormalizuota, nes mano laikais, kai aš buvau 12 klasėje, aš absoliučiai dar nieko nebežinojau narkotikus. 12 klasėje aš gavau, kad ratas nužudo žmogų, aš gavau, kad suvalgai ratą. Tai už tampu ir išiužiu ligonį. Na, aš galvoju, kad va taip yra. Taip, aš visiškai neturėjau jokio knowledge apie narkotikus, dabar tik tokia yra pilna tik tokio apie drugsus. Tai tas dalykas, žinai, toksai man yra biški baugus, taip. Aš, žinai, išmokau viską the hard way. Ten mačiau draugelių, kurie žiūri nusinarkašino, ten mačiau visko, žinai, ir tipo, kaip su lažybomus tvarkiau, tai stengiuosi ir tą visų narkotikų temą savo privaldyti, žinai, skaudyti, palaikyti balansą gyvenime, bet ne visiems tas gaunas, taip, dėl to, žinai, čia, žinai, išrinktieji žmonės yra tie, kurie gali tipo savo sėkingai leis vartoti, žinai. Jų yra daug. Taip. Jų yra tikrai nemažai, bet žinai, bet ta rizika, kurią tu gauni, susipis savo gyvenimą absoliučiai, yra biškai per didelė kartais, žinai. Tai aš manau, kad reikėtų tai labai atsargiai žiūrėti ir labai pasverti, ir tai nėra nei kieta vartoti, nei kažkokios statuso dalykas, dabar ir daug kiečiau nevartoti visų pirma.
aišku, smerktos, kurie vartoja man irgi yra biškai kvaila, Benai Lastauskai, blėt. Ne, bet aš manau, tokia temos narkotikus turėtų būti. Yeah. Nori pabandyk, bet turėk omeny, kad blėt, labai, labai rizikuoji daug dalykų ir protingas. Aš irgi suprantu pilnai, kad čia blogas dalykas, bet aš džiaugiuosi dėl to, kad yra galimybė ir pasikalbėti apie jį. Nes neikti ir visiškai nesikalbėti apie tai, tai tu tiesiog nusimėti atsakomybę. Žinai, o tai yra mūsų visuomenės dalis ir ta prasme, tu išėki bet kokį klubą ir tu gali pamatyti. Jeigu žmonės keturiesi laukia tūlį, kad nueit jie neina bučiuotis, žinai. Taip, žinai, ir tas toksai, žinai, bet man dėkinga, kaip ir sakau, tas atsirado toks kaip kietumo dalykas, žinai, kas taip, tikrai nėra kieta. O dėl to viso vartojimo, nu, aš nežinau, man žiauriai būtų įdomu, žinai, vis tiek visi daktarai sako apie ten kenksmingumą tų narkotikų, bet vat, man įdomu, jeigu aš kokį vieną savaitę žiauriai užjudu, bet tada 5 dienas išėlės geriu elektrolitus, vitaminus, valgau sveiką maistą, nueinu į pirtį, sportuoju, ta prasme, ten pamedituoju, ta prasme. Aš manau, kad čia, žinai, kaip su viskuo yra, ta prasme, jeigu tu jau ir taip gyveni šūdina gyvenimo būdą, tai tu pasimdamas blogą dalyką, kad ir koks jisai būtų, ar tai būtų narkotikai, alkoholis, ar galbūt netgi tiesiog per ilgas miegas, tipo, jis tau gali būti blogas. Bet jeigu tu viską esi susitvarkęs ir tu ten karts nuo karto išgeri, tai tau tas išgerimas nieko blogo nepadarys, žinai. Tai gal su šito irgi tas pats. Aišku, mes nesam išsilavinę labai, žinai. Ir dar mažai metų yra. Kalbėtumėm apie šitą tipą, bet aš manau, kad vis tiek faktas, kad žmogui reikia rūpinti savo kūnų tipą. Nežinai, toks žinai, kitas požiūris būna žmonių, kur man kažkas yra sakęs, tipo, kad oi, čia vartoju drugs nuo 18 metų, man čia dabar 27, tipo, aš čia buvo beveik 10 metų vartoju, žinai, ir aš tipo, čia va, džiai, tipo, ne, tipo, turiu šaibų, tipo, turiu darbą, turiu discipliną normalią ganėtinai. Ir tipo, va, matai, per 10 metų nenusinarkaišinau, tai tipo, jaučiu, tipo, viskas bus man gerai. Ir aš tu sakau, bet žinau, gali būti lemtingi vieni metai. Gali būti tokiu požiūriu savi užmigdai ir tipo, to gali vykti kažkokia didelė nelaimė gyvenime ar kažkoks stresinis dalykas darbuose, kur tu taip vieną kitą savaitę stipriau užsiesi. Aš manau, kad jeigu tu 10 metų gerai pravarėjai, nereiškia, kad tu po 11 metų. Tai netaps visiškai adiktų, tai pradėjo sugrįsti to gyvenimą, žinai. Tai bet manau, kad žiauriai būtų aware, tipo, ką tu darai, žinai. Ir belie, kaip visą laiką save. Blet, taip žiūrėti iš labai stipriai iš šono kritiškai, žinai, ir po savo poelgius. Ir moralikas, kai tipo, galvojate, ačiū tik moralikas, blet, ne, kartais moralikas jums jau gal signalizuoja problemą kažkokią, žinai, kad reikėtų sustoti, žinai. Nice. Tai va, tai aš tai manau, kad stengiuosi su jeigu viską pratingai žiūrėti, aš manau, kad tas dalykas, kad mama yra šalia mane, žinai, ir jeigu, pavyzdžiui, aš kažkada jau matysiu, kad pradedu piknaudžiauti labai stipriai alkoholio ar narkotikais, aš manau, kad mama mane taip grinai užčiuprinos, pagal, žinai, ir iškart supras, kad man jau negerai, žinai. Yra. Kaip žiauriai zaibys yra turėti artimą žmogų. Absoliučiai viską supranta, absoliučiai besąlygiškai myli ir tiesiog, jeigu jau biškiai nueini nuo kelių, pasako tau, tipo, jo, žinai, viskas gerai, linksminkis, bet nu jau čia per daug. Žinai, eina nebėra kažkokia blemba, ten žiaurė prizmė, žiauraus protų pisimo, žinai. Jo. O per daugiau prasako, žinai, pagalvo, ką tu tai duodas. Tai išnikėtų tie tūsai, tie afteriai, nusėdi, blėtų su hebra, ne, ką, blėtų, sėdi, kortom, lošim, geria šūdų šnega, sako, nu ką tu naudingo duodas, sako, tu iki to afterio ten pabai mėsė, gerai užmėsė gerą pažintį kažkur prie baro. Man karjerai labai yra daug padėjo vakarėliai su pažintim, ta prasme, žiauriai daug padėjo. Tikrai yra tokių afterių, kur pramušu tokių pažinčių ir su tokiais rimtais žmonėm pasėdžiu, kur wow, taip, žinai, nenoriu vardų pavadžių sakyti, kur po to blemo turi vėliau pažinti sam gyvenimui. Tai tas tikrai padeda, bet labai gerai pasakė mūsų podcastą. Nes jiem lygiai taip pat yra, per tūsus labai daug gerų pažinčių užmėsė, labai daug kas darė pinigų, gerų dylų, karjeros. Bet sako, jeigu tu laiku nesustosi, tai viską, ką susikūri, per tos tūsus, tipo, tai per porą metų viską nachru sugriausi, tipo, žinai, uždeginsi visus tiltus, prisiskolinsi, prisidirbsi ir kaip tik visi nusisuks nuo tave, žinai. Tai aš vat manau, kad reikia, vat, taip, ką aš ten pakalbėjau, kad mama, tipo, nu jo, kad mama, žodžiu, pamatysi. Bet viskas su protu reikia, žodžiu, daryti. Viskas su protu, kad mama jo nepiktai man sako, o man labai perloginio tokia draugiška prizinas, žinai, kaip draugelis pas tu protu, žinai, kur sen, ble, nebėdėti. Aš išgeriam už mamą tavo. Už mamytę. Nustabi moteris. Ką dar paklausi manęs? Noriu paklausti tavęs apie, dabar minėjai, kad nebeturi merginos, bet tiek per gyvenimą daug turėjai, daug idėjų su priešinga lytim. Norėjau tavęs paklausti, pavyzdžiui, kaip tu išeini į miestą su savo mergina? Ar tau būna, kad pavydi kartais, ar tu labai čilesi? Kaip atrodo tavo išėjimas į klubą, pavyzdžiui, su mergina? Aš pizdavo, taip pat nežinau, bet su to pavydu, tai jo, miškis sunku klubuose. Šiaip man kartais užeina tokių baltavimų, aš nesu linkęs į smurtą ir muštynės, labai dažnai to išvengiu. Bet kartais yra atsitikę keli kartai, jos užčiuprinos kažką biškį taip nusvedžiu, jau biškį tolėliau. Dabar vasaras tiek kažkaip netaip, nes va, įdomu, tėvas Vilnius klubus bus patikrinti, žinai, kai Nidui kažkur Palango judi, tai toks kitoks vaibas, bet čia kai Vilniui, tipo, kur tvarydui 4 metus, na, tik su mergina ir dabar visi vienas, bus įdomu jau. Okay. Kaip tik sekantis mano klausimas yra apie Nidą, aš noriu tavęs paklausti, kiek šią vasarą daug laiko ten praleidai, kas apart darbų traukia tave į Nidą, kodėl, kuo tave žavi Nida? Lema, kad yra
Nu, visų pirma, tai tikrai biškai, tas, kadangi aš ten dirbu, turiu dealą ten su tokiu baru, žinai, ir ten labai gerai bendrauju ten su keliais direktoriais barų, jie yra mano artimi draugai tiesiog iš senų laikų. Jie vadovauja ten baram nidoj, klubam ir nu, toks tipo to dvarai ir, nu, žinai, gal čia kambės kaip pagirūniškai ar mandrai, bet toks jauties ten privilegijuotas kurorte, tipo, prašai visus pažįsti, tu ten tipo, gauni daug nuolaidų, nu, tipo, kas nenorėtų būti vietoj, žinai, kur tu eini, visus pažįsti, gauni nuolaidų, gauni nemokamo, dažnai alkoholio, maisto, pramogų nemokamų ir visko, tipo, kur daugiau būti, jeigu ne nidoj, kur tu visus pažįsti. Tobulas dydis miestelio, gaudau ganėnį pigę nakvynę ir tiesiog visa gamta, magija, vaivas, žmonės, tipo, nu, dar ypač Benas laik kartu būdo, žinai, tiesiog nubliavo, jūra, vaivas, žinai, žiūri smagu. Gerai su Benu labai sutarėt, ne? Kaip, pavyzdžiui, tau sekas tūsintis su žmogum, kuris negeria, nes Benas visgi dabar visai nevartoja alkoholio? Nu, kartais būna, kad, tipo, ryte atsibūnu, galvoj, blėt, jau šiai Benu užpisau aš vakar, ir, tipo, toks, kur net atsiprašau, žinai, su, blė, Benas, sorry, jaučiu, tarškėjau, na, nesąmonės, su tave, žinai, kur... Sen, žinai, tu mane girta, blėt, kur aš įsivau, istorijos, be tarpų, be nieko, ta prasme, tiesiog, blėt, kad žodžių kratiniai iš manęs, srūvo, iš burnosio, tra-ta-ta-ta-ta-ta, tipo. Bet jisai prie manęs įpratęs yra. Ir kažkaip gaunas taip, kad mes nakties lūžyje, kaip pirmo nakties, aš jau savo keliais. Taip, savo misijas vykdavo, aš jau savo keliais varau, su kitais žmonėmis, žinai. Tai jo, bet užnės, žinai, nes vat, būna, kad tada su Benu mes pabūnam vieną vakarą ir tada Benu, žinau, kad parą laiko manęs nematys nieko, nes man reikia išsigulėti, išsipakmėlinti, išsibūdžinai, ar ten su kokia mergaitė. Kodėl pas tave pusam šis vyras įsijungė dabar? Nu taip, kokia tai reiškia, damutė kažką. Damutė kažkokį likerį truputį saldainį suvaldai. Šokoladą su likeriu, nu, jinai jau reiškia į savo koinės maldas. Iškis į šitą. Mes esame kažką kalbėję, pavyzdžiui, kai kalbėjom apie anekdotus ir stand-up'ą, tipo, ir kad tu turi visą laiką anekdotų, kuriuos galėtum papasakot pusamžiam vyram. Ir man, pavyzdžiui, įdomu, ar tu galvoji, kad galėtum sugerti su absoliučiai bet kokią kompaniją? Galėtum absoliučiai bet kuris įmest? Su bet ko esu jūsų geriasi, tai šiaip dušrelį. O kaip atrodo, pavyzdžiui, gerimas, net, tarkim, su mano amžiaus komikais arba mano amžiaus žmonėm, ir kaip atrodo gerimas, pavyzdžiui, su dėdėm, kurie turi ten verslus Amerikoje? Bet aš kai mokinaus Vilniaus varės networkingo meno, kaip pritraukti kuo daugiau pažinčių, aš tiesiog pasidarau tokie išmogus, kai žmonės ir analizuoju žmonės. Aš labai greit pamatau žmogų, tipo, tai reikia pagauti kelis dalykus iš žmogaus. Tu tvariai susirenki su hebra, nuskitai, tipo, gerai, maždaug primeti sportiškai, nesportiškai, mėgsta kažkokį tam tikrą sportą, jeigu mėgsta tam tikrą sportą, iš karto yra tema apie sportą, gali kažką pradėti stumti apie sportą. Pasiklausinėjai, kur mokosi, tada gali spręžinai, ką gali kalbėti, ar labiau apie verslą, labiau apie politiką, tipo, žinai, labiau apie ką, ir tada tiesiog sudėlioju tokį profilį, tipo, žinai, temą, apie ką kalbėsiu žmogum, žinai. Iškart pamatau dalykus, su kuriais aš nesutinku, pavyzdžiui, jų požiūriai arba jų nuomonės, bet aš to neparodau, tipo, nes man visiškai to nereikia rodyti šiuo metu, žinai, aš nežadu su to žmogum long termė bendrauti, žinai, aš tikrai nemokysiu, nemokslausiu, o blogiausia, gali daryti, kad žmogų pradėti auklėti pirmoji pažinti. Tai aš ar su jaunimu susėdu, tiesiog skaitau kambarį labai greitai, pasigaunu kelias temas, iš ko galiu prikolinti, apie ką galiu kalbėti, žinai. Tai jeigu susėda dėdai, tai irgi aš maždaug pagaunu, kokie pas jos versliukai, kokie pas jos tema, kokie miestai. Jeigu dėdai dažniausiai žinos bent vieną iš mano tėvo hebros arba mano tėvo, nes mano tėvas miręs, bet jis buvo toks biškį iš mafijos pasaulio, tai Lietuvos mastu visus maždaug rimtus dėdės žino. Tai tie rimtesni dėdės žino tos rimtus dėdės, tai apie tai gali, apie tėvuką, žinai, apie viską. Ir aš tokį sudėlioju, grinai, profiliuką, tokį setą, apie ką kalbėti, žinai, ir pasidarai. Nu, bet labai reikia mokėti laviruoti, labai reikia, blėt, neparodžiu žmonėm, kad tu lendi, tipo, jiem iš šikna, žinai, neparodžiu, kad tu čia labai nori susibendrauti ar nenori, nu, tipo, reikia būti chill, reikia būti. Lūs. Jo, tai, tipo, manau, kad galėčiau tikrai su bet ko sugerti. Su morozais drąsiai, su mergom drąsiai, su moksliukais tikrai drąsiai, galiu ir protingai pasikalbėti, padiskutuoti. Su rimtais dėdėm labai drąsiai. Pasakyk dar kokią nors kompaniją, taip, pagalvosim, ar galėčiau sugerti ir kaip sugerčiau. Sportininkai. Esu su pusė Žalgirio komandos geris, neskysiu kurio sezono ir su pusė Ryto komandos esu geris, bet irgi neskysiu kurio sezono, bet jo, visiškai pilnai, ta prasme, šokom. Su moksliukais, su akademikais irgi galėtume, ne? Žmonėjim, kurie doktoratūros studijuoja. Aišku, po valandos kas baigtų, nes mano tempas tiesiog nusigerti, nusigerti, tai nereikia daug ilgai gerti, žinai, valandėlę pasėdi. Ar galėtum sugerti su Maybachu ir Ryta? Aš tau sudėsiu stalą ir tu man pasakai, kaip tu gertum prie jo. Prie stalo sėdi tu, Maybachas, Spineris, Petras, Dirgstys, Valera,
Armonaitė. Jau per daug žmonių bus sunku, jau stovim vis Armonaitė. Gerai, ir Armonaitė. Tai tu turi Maroziukus pusiau dėdės ir Armonaitė. Jau turi visi, visiems patikti turi. Aš pirmiausiai pasidūdinčiau per sesų širinę. Padėčiau ranką ant kojas. Pažiūrėčiau, kaip reaguoja. Ar traukės, ar glaudžias? Ne, tada aš jį paaiškinčiau, kas čia per veikėjai su mumis sėdi. Paaiškinčiau į temą, kokia dabar bus, nes jis labiausiai čia iškritė, iš kontekstų iškritė, jis labiausiai nejaugiai jau stresavo. Nežino. Taip, aš sakyčiau, kad čia yra tokie vietiniai klauneliai, alkoholikai, durneliai, tipo. Tai davai, dabar pajungiam tokį vaibuką, tu jų neteisk, tipo toleruoka ją kalba, taip. Žveng ir tiesiog kartu nuo kartu užduok į protingą klausimą. Jo. Žinai, ir žiūrėk kaip reaguoja. Ir viskas, ta prasme, tada su Pet, tada mes susijęsime su Armonaitė, mes darytume tokią sąjungą, kur mes tiesiog passive aggressive iš jų tyčytumėmės, tipo, su jais gertume, tiesiog būtume tokia sąjunga su Armonaitė. Bet aš, kaip suvratau, aš pasakiau Armonaitė ir tavo planas jau yra nebepatikti bachūram, bet parsivesti Armonaitę namo, ne? Nėra negražimuoti. Nėra, tai I'll bring to that, karo, čia šierza, už Markus ir Armonaitė, naujo porą gražiai. O, jis kaip gerai, kad iš šautų įbaigės. Ir antrą padėkau, tiesiog ištraukė. Jo. Gerai, kalbėjom šiek tiek apie pachmą, Nidui, aš noriu tas paklausti, turi kažkokį savo pachmo ritualą, kai turi pachmą, pavyzdžiui, kaip atrodo tavo pachmas? Blemba, jeigu sekmadienis Nidui geras oras, tai yra geriausias pachmo ritualas ever, tada tiesiog skambini. Kai labas, man reikia tos lovos prie jūros, tada suderina tą lovą prie jūros, tada pasiemi kažką iš šebros, varai pakrendi tą lovą, tiesiog geri gin tonikus, špricus ir valgai visokias kesadilijas, junk food, burgerius, tipo, bulvytės, loaded fries, taip toliau. Karts nuo karto įkrenti į jūrytę, rūkai vaipuką skanų kokį, nes bachmo cigaretės neįna vapšė. Ir zaivys tada su kokiu nors vietinės reikšmės Lietuvos reperių vakarą perlaužį kaseką ir negot, būna geriausia, bet jeigu oras lievas, tai tada tiesiog atsisakai jau antrą dienį alkoholio gerimo, nes kai blogas oras ir sėdi geri, tada blėt jau liūdna biškai, ja, už lango lygi ir tu melancholija kažkaip. Sėdi už lango, bonkė, ten malaus pasidėjęs ir geri, tai jau lievai, tikrai taip nedarau. Ja. Tai tada ką pasiemi? Į vaistinę, pasiemi magnio, pasiemi vitamino B, pasiemi toks yra, kur miltelį, kur skaido kepenys alkoholį, pamiršau tą pavadinimą, pasiemi vitamino C, elektrolitų maras, ar sakiau, tada pasiėmė litrą, pusantro litro butelį, suvarai tris pakelius rehidrono arba sport kardio elektrolitų, šauni vitamino C, dvi tabletės vitamino B strong, tada iššauni tų miltelių, kurių skaido kepenys alkoholį, ir ten įsidėjo geri daug vandens, ir kad ir kaip nori junk foodo, geriau nuėjai, nepavalgiai, kas geriausia būtų, tai jautienos steiką, didelį gerą jautienos steiką, iš to atgauni nemažai geležies organizme. Ir B vitamino taip pat, kuris sunaikina labai stipriai tūsinant. Ir tada tiesiog varai čilint kažkų žiūrėt, filmą kokį. Okay. Bet tu labai svarbu yra atsistatyti. Taip. Žinot, ką tu išvaistai tūsindamas su organizmu. Bet tu daugiausiai geri, bet jaučiu geriausią sveikatą turi. Nes iš to, kaip tu kalbi, man atrodo, kad tu labai rimtai rūpinės to, kad tavo būnas atsigautų. Žinai. Nu tai taip, bet logiška. Man, tai, žinai, aš taip, stengiuosi protingai, tai žiūrėt, nu balansą laikyti, žinai, tai, jeigu tu ten mėgsti tūsint. Mano žiūrė labai patinka. Jeigu žmonės, pavyzdžiui, sako, ką čia blėta kiekvieną vakarą tas pats per tą... Nu ne, man žavų tūsų yra. Man yra žavų, man žmonės sako, tipo, tu užtūsinai, prapisai visą šeštadienio dieną. Sen, aš blėk būna šeštadienio dieną, aš nežinau, ką. Taip, gali sugalvoti veiklų, jo bėgioti, man nepatinka skaityti, aš paskaitau tos knygos. Ja. Tai, jeigu nori iš kažką nuveikti, aš nuveikiu tą šeštadienį, bet aš neskaitau, kad aš prapisau šeštadienio dieną. Mm. Aš turėjau daug ilgesnę naktį, blė. Tu prapisai šeštadienio naktį, sen miegodamas, tipo, geras požiūrės, jo. Tipo, aš lygiai tiek pat laiko praleidau, tipo, ir aišku, būna vakarų, kur tu tikrai nepasimokėjai eiti į miestą, ištaškiai bereikalingai pinigų, nieko smagaus nepristumiai, nesutikiai fainų žmonių, durnas vakaras. Tada taip. Bet jeigu tu nuvarėjai, blė, tai jau kažkoks nuotykis, kuris, tipo, nepažeidžia nei įstatymų, nei moralės, nei nieko, jo kažkaip, man žiauriai jokingai, žiauriai smagaus. Užmėsgi nuėjo gerą pažintį, ar čia vakaro pana, tipo, nuvarėjai žiauriai fainą tūsą, tipo, man tai suteikia daug daugiau laimės, negu atsibus, blėt, ryte, nuvaryt, tipo, į kažkokį brančą, tada nuvaryt, blėt, pasivaikščiot, blėt, po kažkokį kormarinų, blėt, kormazinų, ten pažintinį taką, blėt, ir varyt tiesiog namo prispirt maksimui šūdų ir žiūrėt filmą, tipo. Nu, ne, aš geriau tiesiog užtūsinsiu ir visą kitą dieną pramiegosiu, tipo, ir man bus daug smagiau, žinai. Bet dėl to aš, žinau, kad mano organizmui tai nėra gerai, dėl to aš bandau atkompensuoti kuo stipriau su vaistais, vitaminais, kas, nu, aišku, irgi. Nu, dirbtiniai vitaminai, manau, kad nėra blogai organizmui. Nu, neturėtų būti vitaminai, tai vitaminai, visi geria vitaminus. Jeigu jų nėra per daug, tada ne. Nu, pertiklius, jo, taip. Jo. Nu jo, aš visai gerai lašalynė. jo, irgi taip. Bet, nes, ai, esu vieną kartą statęs lašalynę. Esu vieną kartą statęs? Po judesio?
Ar dėl šiaip... Judysio pabaigoje. Papuoliu tokį keistą afterį ir ten tiesiog buvo du bičai vyresni, kuriem vakarai reikėjo būti kažkose vestuvėse, kur po giminės bus ir visi kiti, ir jie tiesiog pasuko savo kažkam draugeliui, paramedikui. Jis tiesiog prilėkė į būtą, čia buvo vasaros rytas, šeštadienio rytas gal tiesiog, mes sėdim ten rajone, Klaipėdui, tiesiog paplėti. 80 metų statybos daugia būti, bilėtėm tokiam senam ganėdinai, bet būtas neblogai įrengtas. Ja, laiptyje gal baisybė. Čia žinai, bičiukai, kur tipo, Švedijai užsidirbė normaliai, mamos būtų susiremontavę, grįžti tik vasarytį, žinai, tai nereikia šitų gerų būtų. Taip. Stovė senas daugia būtis, prie senų daugia būčių, bilėt, šių metų naujausias S-klasės meras, žinai, bet gyvena, bilėt, tiesiog į penktą aukštą, bilėt, paško blipą, na, bilėt, paspindžininkus laipsnį, va toks laipus. Ir tie bahuriukai, jiem reikia atsigauti, jie ten zonoka. Ir sakau, kas čia bus, manau, 20 metų skapėjom, blesinių, išausim lašalytį, čia žinau, atsistosiu, kai nėra ką, na, kur sakau, lašalytį, blėtų, kad mes čia mirštam kažkaip. Ne, čia to ir to sulašė, čia atgausiu jėgą, žinai. Ir realiai atvarė bičiukas, tipo, bičias varė prie jūros, varė su vandamkį ir plavkėm havajietiškom gėlėtom. Trijom lašalydėm. Kaip skečiai, blėt. Jo, trijom lašalydėm, tipo, visiems viso po kateterį, pakabino po lašalydę ir mes ką, tiesiog sėdim, tipo, toliau nebegeriam alkoholio nieko, tiesiog sėdim prie stalo ir bazarinam, tiesiog mūsų ūkom. Trys tokie, žinai, kaip hospisė seneliai kokie. Jo. Ir aš pusės atsilašinamas lašalydės, išpiso mane, tipo, išsiemio šią, tą kateterį visą, tiesiog, blėt, išsiblėčiau ir išėjau miegot. Kokie 12 dienos čia buvau, išėjau miegot, pas močiutę grįžau, ten šalia gyveno ir atsibudau po 4 valandų. Nuėjau tualetą senį, myžau gal 2,5 minutės, 3 minutės gal myžau, be perstojo, aš negalėjau padidėti, aš tiesiog kur blėtiu, tiesiog tik tokius žiūriu skrolinti, man tiesiog myžiu ir viskas, be perstojo, tiesiog nesąmonė. Ir belekiai daug pamyžau ir tada tiesiog jaučiausi, belekiai gerai, realiai, pilnai atsigavęs policijais, jo. Nice. Ir išvariu, maros vėl į miestą. Tu šiaip daug tūsini, daug krafteriauji aš nuo... Afteriauji, ne. Afteriauji daug? Ne, aš dažniausiai einu miegoti kažkui 6-7. Bet, pavyzdžiui, tu būna kartu, tu afteriuose būni, dalyvauji kartu. Tai pavyzdžiui, pagal ką tu reikėsi, kurį afterį varyti, kurį ne? Ir šiaip, ko reikia, kad afteris būtų geras ir vertas dėmesio? Seniau, dabar tai nebėra gerų afterį, dėl to ir nebevarau, nes... O kodėl dabar nebėra? Dėl to, nes nebėra šaikos. Pas mus būdavo, žinai, senais laikais ten Vilniuje judėdom labai stipriai ten mūsų auksiniai jopimo laikai, žinai, ten, kai ateini jopimą ir išeini ten pirmą dienos, jeigu ne kitos dienos vakarė, žinai, ir panašiai. Tai būdavo šaika didelė, žinai, ir būdavo ten 2-3 keli afterį, tai šaikai būdavo tokių turtingesnių žmonių, kurie šiuo metu jau irgi nebejuda. Jie ten turėdavo, blemo, žiauriai gerus būtus, tipo, žinai, kur visas Vilnius matos, tipo, žinai, nori į afterį pas bičą, blemo, kuris, tipo, realiai, iš 3 metų, jam, blemo, sas turi kelis milijonus eurų, tipo, yra žiauriai maladėts, tipo, ir tu būni su juo, ten, blemo, 2 metus, tipo, sėdi kažkam penthouse, žinai, ir va, čia yra afterį, žinai, o čia, blemo, yra smagu, tipo, tu nemastai ne apie šaibus, apie nieką, bet yra afterį, blemo, kur tu numarai, tiesiog, kažkam, būti 12-13 žmonių, kažkam, du random bičai miega nakvį, tiesiog, žinai, tipo, ten, kažkas mergo šneka nesąmonės. Nu, tai va, porą tokių pabavau ir aš tiesiog tokius nebevarau, tipo, aš dabar varau į afterį, jeigu aš tipo, matau, kad bus zaibys hata, zaibys žmonės, visi turės pinigų, blėt, nereikės, žinai, sakyti, kad davai, čia metamės visi gerimu, žinai, ir prasideda, aš rytoj, aš vėliau, aš čia garau, čia telefonu išspręsiu, neimėsiu, žinai, tipo, jeigu nebesiveliu tokius dalykus. Ir šiaip, man, žinai, toks jau tas sėdėjimas, kabėjimas, nebeverts, atrodo. Atstūsinai, žinai, tai mano afteris dabar geriausias yra, tai va, nebent su panikė dviesi, tai pagrįš pasidėti dar kažkiek laiko, žinai, pabūt dviesi, bet šiaip afteriauti. Toks, ne, kam to reikia, žinai. Nu, taip, ar tau patydavo tie afterį, tokį tu tūsindavai? Ne. Bet aš galbūt nesu tokio gerą experience turėjęs, kaip tu, žinai. Nu, taip, aš esu. Aš turėjau... Bet aš nesijaučiu tokių blogų, kaip aš turėjau, žinai, taip, toks... Jo, galbūt. Aš esu tiesiog sėdėjęs labai ilgą laiką numištom būti Lazdynuose, žinai. Ir aš supratau, kad, tipo, jeigu aš pakankamai būnu įpysęs, tai man ir numyštas būtas Lazdynuose, kujienas yra, žinai. Ne, tai ir tas irgi yra bent vienas maladės bičias ar padaus, kur gali gerai prižiūrėti. Žinai, taip, atlaik, tai eini į balkoną parūkyti, tu tam balkone gali 3 valandas pražyventi, prasidėti. Aš esu per šitą važiavę su jumis, kai su Viktoru pasirodėt, mes važiavome, man atrodo, į Mažeikius. Ir aš 9 valandą išėjau šafterį, grįžau namo, iki 11 pamiegojau ir išvažiavau, nes gal 12 taip su jumis. Aš esu maras, tai ir nemiegojus paėmęs. Ar ne, buvai mėgojus, bet prieš taip iš įbaitė nemiegojus ilgai. Jo, aš esu... Bet tau pagarba, ble, tu taip, ta prasme... Kai kėdainis važiavom. Čia tas buvo mano baisiausias tūsas. Bet tu kokį pusmetį taip stipriai žiebėjai ir tiesiog supratai. Aš labai greit supratau, kad tipo... Čia žinai, kaip ir kalbėjom prieš tai tipo, apie kitus dalykus, kad kiekvienas turi pagal savę matuoti. Ir aš irgi kitų, kas tūsina daug ar daug geria, ar dar kažką aš visiškai neteisiu. Nes aš galvoju, kad kiekvienas žmogus yra unikalus ir jisai kiekvienas pagal save turi matuoti, kiek tu gali sau leisti išgerti, kiek tu gali, nu pavyzdžiui, tu žinai, tu gali sau leisti daug išgerti, nes tu žinai, kad tu paskui pasirūpinsi savo kūnu, resetinsi, pas tave darbai padaryti, tu gali sau leisti tą daryti. O aš suprantu, kad aš nelabai galiu sau leisti ir nelabai noriu. Tai aš tiesiog pasirinkau tokį, žinai, kelią. Nes, tipo, bedas, kai žiūri šoną, sako, kad aš, tipo, moku sulaviruoti, sutvarkyti, tipo, ale, kad moku gerti. Man
biškiai atrodo, kad šią vasarą momentais esu paleidęs tikrai, kai išgėriau per daug, ten, nu, per ilgai, ar net rašiau tam tikrus svarbių e-mailų, tos jau kur jau biškiai pradėjo kenkt darbą. Jo. Bet supratau tą, papeikiau save, žinai, bet man Benas atsako, taip, aš sako, taip negalėčiau. Nes, taip, žinai, Benas, aš galiu išeiti į miestą, iššaut, vat, keturis alaus, ir tam žiauriai smagiam vaibė, tipo, išvaryti tiesiog namo mėgoti. Mm. Kiti, tipo, absoliučiai nesugeba. Tipo, jeigu užgeria keturis alaus, jie taip sėdė 9-9 procentai, kad užžiūrėsi. Taip. Pas man yra po keturių alaus, koks 3 procentų, kad užžiūrėsi, 7, kad grįšiu, žinai. Taip, namo, kad susitvarkysi, suvaldysi. Tai čia, tipo, sako, kad nedaug kas taip sugeba. Jo. Man keista, žinai. Nu, aš, pavyzdžiui, asmeniškai taip nemoku. Tipo, jeigu aš jau, nu, plius tu esi matęs mane, mes esam tūsiniai kartu. Tipo, jeigu aš jau 4 išgeriu, aš ir 5 išgersi. Po 5-6 išgersi, dar taip iki 12, jau... na, žinai, visą laiką, taip. Nu, bleba, kažkaip aš galvoju. Nes man tas vienas aliukas man nėra pakankamai daug, žinai. Ir tada gaunas, kad tu vieną išgeri ir tada gali po to dar vieną sau leisti, žinai. Tai va, ir aš tiesiog supratau, kad aš galbūt ateity pasikeisiu, žinai, gal aš dar grįšiu, kad nors ir atnaujinsiu tą savo santykį su alkoholiu. Ir aš tai manau, kad galiu, žinai. Bet kol kas tai aš tiesiog renkuos, man taip lengviau. Manau, kad tau reikėtų tiesiog arba gerti per atostogas, žinai, varai kažkur vieni atostogauti po užsienį, festivalį, žinai, nuvaryti, va, tipo, taip gali tūsinti, manau, taip tau geriausia būtų, tiesiog varyti festą, kur blėniestis nepažįsta, tipo, kur tau paibat, kad girtas nesąmonį kažkur pasvaigsi, žinai, atsipalaiduot, grįžti į Lietuvą ir toliau kimbi darbą, žinai. Mes, pavyzdžiui, va, dabar, kai buvom išvažiavę į turą su Bernais, tipo, pasirodėm Klaipėdai Palangoj, po pasirodymo Klaipėdai nuvažiavom Palangą, tai taip labai tokį, atrodo seno ploto vaibas. Atsisėdom 5 Bernai į chatą, pasistatėm 2 bonkes, išgėrėm. Trečią nakties aš jau viską išgėrėm, sakau, kur čia Bernam labanakt, aš einu mėgoti. Bet pagėrėti normaliai? Jo, nu mes, nu čia žinai, 5, tai po 2 bonkės išgėrėm, tai čia nėra daug, tipo aš... Nu, nes labai geras, nes tu viškai nemėtai gert, jo. Bet pasilikai labai tokį protingą alkoholio vartojimą, čia šiaip blečiai žiauri kiek. Aš stengiuosi... Bet tu protingas šiuos, tai dėl to tu gavus. Aš stengiuosi negerti tose vietose, kur galiu paslysti. Žinai, man pavyzdžiui, išgert va, 3 aliukus barė, va čia jau sunkiau, tipo. Bet jeigu mes, pavyzdžiui, ten sėdim su Bernais pirty, tai aš 3 alaus išgersiu, aš neieškosiu ten nieko daugiau, žinai. Išgėriu 3 alaus ir einu miegoti, žinai. Nu, jo. Žinai, yra smart problema. Nu, tai va. Čia pavydėtinas, manau, irgi valdymas šiaip alkoholio, nes, manau, koks, sakykime, Stonkus, manau, labai norėtų pokėti taip gerai, kaip tu gerai, žinai. Nes mes su jo kalbėjom, tiesiog sako, nu, aš negaliu gerti ir aš nemoku gerti, sako, aš tiesiog, aš jam sakau, kas tau sunkiausia yra negerai, nes man sako, blėt, man sunkiausia yra, tiesiog žinot, kad aš daugiau gyvenime nebegersiu. Jo. Taip, ne tai, kad... Žinai, kažkada, taip, ne, sako, aš tokiam nustaniu, kad aš tiesiog niekada daugiau gyvenime nebegersiu. Ir ta mintis, sako, biškį grūzina, bet tuo pačiu metu ir džiugina, žinai, sako, bet tiesiog supratau, kad negaliu, blėt, aš prisivelniauju ir viskas, žinai, taškas. O tu sugebi kažkiek dar to pasilikti džiaugsmą, žinai, būt su Bernais, daryti porą bonkių, paprikolinti, pažvengti, mėgoti, nu čia, blėt, yra tobulas, žinai, mokėti taip gerti, čia yra, čia jau kiekvieno žmogaus svajonė, kuris mėgsta alkoholį, žinai. Tačiau labai gerai balansuoji buvimą maroziukų bachūrų ir buvimą hipariukų tokių išsilavinusių jaunuolių, kuris taip, manau, apsišvietęs ir daug supranta apie gyvenimą. Tas gal yra hiparikas, manau. Nes kaip ir Benas sakė, mes esame posovietiniai žmonės, rajoniski ganėtinai visi augia prie tokių, na, aš ne visi, labai daug žmonių augia normaliai, bet tikras hiparikas, manau, yra tas šlaviravęs tarp bachūriškumo ir jau tapimo tokiu. Tai tipo... jis, man atrodo, taip ir sakė, hipsteris marozas ir būtų hiparikas. Taip, čia toks junginys, tipo, galbūt labiausiai. Norėčiau paklausti savęs apie muštynės šiek tiek. Vis tiek dalyvauju daug dalyvauju naktiniam gyvenime, daug būni toje aplinkoje, kur dažnai išlenda žmonių blogos savybės. Ar esi muštynėse kokiuose buvęs? Ar esi įsivėlęs į muštynės? Ne, esu daug buvęs. Daugiausia būdo Klaipėdoje, kai atsikrausčiau Vilnių, praktiškai niekada nebebuvo jų. Klaipėdoje gal įsimintiniausias muštynės buvo tai vienose, tai mane tiesiog supizino už nieko, už tai, kad su fulkepo jau prie miestą marozai girti. Sulaužė man žandikulį, gulėjau ligonį mėnesį laiko, bet ten žiauriai buvo pridėtas lūžo žandikulis, ten su per šiaudelį valgiau mėnesį laiko, biškai žiauriai buvo. Bet kita mano įsimintiausia istorija, kad mes su tokiu draugeliu, linkėjimai mes buvom su draugeliu vieną kartą pagavę tokį judesio etapą šešiolikinį, varydami tokį grūvį, Klaipėdį būdo su kokteilių baras grūvį, ten gerdo visą Klaipėdą, kad kokteiliai būdo po 10 litų. Nu ir ten geriausių visis būdo, ta prasme, ten visos geriausios dvyliktokės ateidavo, visi kiečiausios dvyliktokai, bet tais laikais dvyliktokai būdo, blėt, kitokie, dabar tokių dvyliktokų nebėra, dabar, blėt, yra vaiperiai, nachui, svegeriai, tipo, hiparikai, vat. Tais laikais dvyliktokas būdo vyras, blėt, atvaro, blėt, su Lexusu, šulė, ten tėvai prie šaivo, atvaro su optimtų golifukų, blėt, pasportavęs, nachui, kurio, blėt, 30 metų duotų, vis žmogui, tipo. Ir jie, vat, būdo visą laiką tam irgi grūvėje judėdavo, aišku, su dvyliktokiam panom geriausiam. Kadangi mes su gintuko būdu buvom tokie faini, jaunuoliai, charizmatiški, prie bazaro, mes tas panas nučiešindom, tipo, labai lengvai ganėtinai. Ir jie žiauriai pykdavo, tipo, ten būdo, kur aš tiesiog kalbu su kiepana dvyliktokia, ten žiauriai gera, tipo, ir man tiesiog vienas iš tų barmenų
tų dvyliktokų draugelių, toks gal biškai jauresnis, ten buvo 20 kažkeli būdo. Tiesiog stovi prie barmenas bare prie baro pasiemo, taip ištraukia laimą ir man taip metai veidė, taip tiesiog, žinai, taip, kurie visi žvengia prie baro, taip, žinai. Ir kažkada tas, taip, žinai, toks, atėjo atsistot manęs ginti, taip, kas yra, nako, taip, kažką einam į lauką. Ir būdavo vienas čiuvas, toks žiauriai naglas, žiauriai mandras, taip, bet ganėtinai neaukštas, bet nu jau pizda, loja, taip, kaip pinčeri, žinai, blėt, loja daug, žinai, ir, taip, mandras kietas, ten gal irgi apie 20, nu, taip, 16. Ir tas gintas sako, einam lauką čia, blėt, atsimisi, taip, už tos laimų mėtymų, žinai, ir jis toks, taip, ką jis kūra vaikai, aš jį perlaušiu, blėt, čia pizda bus, taip, kietas, ir jisai nueina, tipo, ir mes stojam, ir jis mums visą protą, ką iš įkūrė, pipliai lenda čia prie mūsų mergų, pysi iš to klubo, čia nereikim čia būti, žinai, kažką. Ir jis plėt kaip ir filmus, taip kietai padarė, jisai stovi, rankas kišenės įkyžęs, taip, klausas jas, ko gerai, žiūrėk, man įdomu. Sako, pys man į galvą dabar, su rankas mano kišenės, pys man į galvą, sako, bet aš tavo užmušinu. Jis tu, tipo, ką? Sako, pys man į galvą, rankas kišenės, pys man į galvą, tipo, bet jeigu pysi, ko to pizda bus, tipo. Ir jis realiai, taip, užsimoja, trenkia. Biškai pasitraukė, ištraukė rankas ir iš kojos jam baimį jau su tokį. Ir tas bišas tiesiog bam ant kapoto, na, fumaštų tikrai, ir mes ten dviesi pribėgom, ten atlėsėm, tipo, ir sulaužė g**, kad ten įmuždamas, aš ten irgi suvariau krumplius, žinai, ir kitą kartą, taip, atvarom, mes vėl į tą klubą, į tą savailį, ir tas bičas, 20 metais, pasikvietė dar kietesnį bičą, blėt, kad mum papistų protą. Kur, kokia tu kūra turi būti gėda, tu gavai pizdino šešiolikinį ir tu pasikvietė dar vyresnį čiuo, kad mum papistų protą, mes atėjom, sakom, ir mes jam plelį sakom, tau negėda, kad jis pats nedėdė, su plelis šiolikmečiu, gal pizdyti, kol tipo tyli, viskas. Ir jis toksai, blėjos, lohas, tipo, ne. Mes įtikinom tą draugelį, kad jisai lohas yra vis dėlto, žinai. Tai tos gal įsiminė tokios, kad mes žiauriai, mes ten tokie jautėmės kieti pizdą, tipo. Bet čia labai g**o nuopelnas, ten sudirbo aš toks sidekickas būti, žinai. O po to, kas dar yra buvę tokio įsimintino. Vieną kartą yra buvo žiūrė nemaloni situacija, každa geriam Klaipėdui bonkę irgi su skeiteriais, man 15 metų buvo, ir priejo kažkokie kreitingiški, kreitingai netoli Klaipėdas yra, gal 2 kilo. Ir prieina jie, tipo, o, bahūrai, ką čia veikia, geriam, tik, davai, tipo, pageriam kartu. Geriam su jais bonkė, normalus čuvakai, žvengia, viskas zaibys, jie tokie, tipo, duokia kažkas pasuk, žinai, reikia taksį išsikvies. Bet, nu, tipo, ką žinau, aš įstraukiu, tuo metu naujausiai iPhone'as, 4S buvo, žinai, tipo, koks žiaurus iPhone'as, ilgai, tipo, aš duodu tą savo telefoną, jis paėmė, pasiėmė taksį, išsikvietė, žinai, grąžino man telefoną. Pizda galvoju, nu, tai pohujenai, viskas normaliai, žinai. Ir jis stovi bazarina, rūko cigarą ir taip pasižiūri vienas iš jų, kad sustojo taksas jau, atsiūkė kitą draugelį, palinksėjo ir jie bum, vis tiesiog les pradėjo trysą, tipo, bet taip iš niekur visiškai, tipo, ir blėt, nu, mums ten gerai atpiso, tipo, žinai, ten mums nakų ištaškė, tipo, ten iš bonkės piso vienam per nugarą, tipo, nu, ten džiosim, mums reikia sudaužė, tipo, mes anksčiai dar bandėm gintis, tipo, blėt, bet ten skirtingiškis kaimiečiai, tai nepakovos, žinai, ten, taip. Čia jų stichija, žinai. Ir jie mums tiesiog atidaužė, sušoko į taksą žvengdami ir išvažiavo. Ir aš supratau, kad jiems čia yra vakaro užsidarymas. Žinai, jie tipo negali išvaryti, jeigu va tokio šūdo nepadaro. Nes jie realiai suplanavo, išvietę taksą sulaukė, mumis atmalė ir jaučiu po to važiavo kelionį visą laiką žvengė, kaip gerai pavarė. Žinai. Ir aš susiečiau ant barjūrų rūkau, blėt sudaužytas, galvoju, kas kūro negerai žmonėm yra. Žinai, tipo, jie čia užsidarė vakarą. Jeigu jie būtų mūsų nesupysnė, jaučiu būtų taksioras sudaužytas. Jo. Arba kreditinkai kažką pasigavė sudaužytas, žinai. Jiems reikia kažką sudaužyti. Čia entertainmentas jiem yra. Jo, tai tas kažkaip labai suparino ir tada supratau, kad čia yra žiūriausiai, žemiausias dalykas Everett muštynės. Tipo, čia tu parodai didžiausią nebrandą ir savo intelekto stoką, jeigu tu nesugebi žodžiu suvalyti konflikto ir eiti smurtą, tipo, tai tu esi tiesiog adaptas, tipo, žinai. Taip. Tai labai nepalaikau to dalyko, bet Šiauliuose. Gerai, tokia perina. Nes čia dabar, ką pasakai, tai čia jaunystė buvo. O kas Šiauliuose buvo, nes Šiauliai buvo prieš pusmetį, karočia. Ja, Šiauliai buvo vasario mėnesį, blėt. Pasipasinės mano muštynės po ilgo laiko ir manau, kad jie vėl nebebus ilgai. Tai nieko, blėt, buvau Šiauliuose, Fenikse ar Pegase, kaip ten vadinas, aš nežinau. Ten... Pegasas, Feniksas, gal iš Alytų yra, nu jo. Jo. Ir ten toks baras, kur tavo prasme susirenka visi. Babajai, jaunimas, furistai, furistų žmonos, kažkokios fifos, mafijosai, seni, tiesiog, blėt, troškinys, na, tiesiog, žinai, blėt, ką įmėsi, tas bus, blėt, verda tiesiog. Šipininė. Šipininė, visiškai, blėt, prasme. Ir ten toks yra dance floras ir tiesiog dachuja staliukų. Ir tu gali sėdėti prie stalo, žiūrėti, kaip žmonės šoka. Ir aš ten labai gerai leidžiu laiką, nes man tokie troškiniai patinka. Nes tu, taip, kaip komikui, būt tokioje aplinkoje. Tai yra materialas, seniai tiesiog kažkoks 19-kinis babajus su belė kaip stora 50-metį boba laižos, na, jinai valgo tą vaiką, realiai, jinai tiesiog valgo, ryja į blendant florę, žinai, taip, kur atrodo, tiesiog žmogus didelis snikersą valgys, na. Taip atrodo, na, tiesiog, žinai. Ir aš žiūriu, išvengiu, viskas įbys, kažkokį jaunimų ten sumėtėm į Hebrą, vienas jau švarės, aš ten judu. Ir prieina kažkoks švelis, velnės, kur, nu, aš tiečiau, kokie max 2-2, 2-1, bet aukštas toks tipo, blėt, toks tipinė Naiko striukytė, blėt, toks tipinė Šiaulių, blėt, gezas, taip, maraziukas, prieina prie manęs, mane taip pats įsuka.
įrėmė man galvą į galvą ir sako, ką tu čia, tas Markas Žukauskas, blėt? Sakau, nu, jo, sveikas, taip aš Markas Žukauskas. Duhas tu. Sakau, gerai, dėkui už informaciją, gerą vakarą. Ne, ne, nu, niekingas komikas, duhas esi, supranti, kad tu velnės, duhas, taip, sakau, gerai, dėkui už informaciją, sakau, sendi, pohu man, taip, sakau, pizink iš jį. Man pizinti, sakau, jo, valink nahu šią, taip, žinai, valink nahu, tai tu, čia, tu valink nahu, iš ką, sakau, leis man tūsinti, aš net labai ilgai, taip, tiesiog prašau, jo atsipist nuo mane, žinai. Ir kalbu, kalbu, ir jis, ne, viskas, eisi su manimi lauką, velny prisibazarinai, taip, žinai. Pizdus, ko einam į tą lauką, nahu, einam į tą lauką, žinai, mes po to klubą, tai braunamės. Braunamės kaip bičias su panu, eit parukį, žinai, va, kupas už rankų laikų, jis sako, žinai. Ten kaities rankų, nepamestam. Per tą minę braunamės, tai, žinai, rašau, blėt, kažką reikia daryti anksčiau. Išeisiu į lauką, jeigu busio ten rugeliai, mane ten džempins dviesi, tai jis suplaks, nu, blėt, nepratingai, aš nežinau, aš nesu mieste, esu. Reikia kažkaip dar kol klubės, kol yra apsuga, reikia kažką daryti, žinai. Ir mes jau taip einam. Aš taip spaudžiu ranką, taip nusitaikiu maždaug jo galvą, žinai, ir taip, taip žiūri, laikui tempęs, ir jisai taip, taip pasisuko daryt durų, ir tuomet, kai pasisuko daryt durų, aš tiesiog sukausi, taip, ir pisuoju vieną į barzą, taip. Ir taip gerai pataikiu tiesiai čia, tiesiog susmuko, taip, buf, sukrito. Tiesiog tokia serytė, faina suleido šiam ten į galvą, ir tiesiog pilnai nukrito ant žemės, tada pribėgo apsauginiai, tai mane, aišku, ten pradėjo draskyti. Ir aš sakau, aš blėt, gyniau, žinai, taip, ir man išmetė į lauką, ir išėjau su dvi moteris rūko, ir bičas toks irgi aukštas, bet jau vyresnis, apie 3 metų. O Markai, blek, aš čia buvau, sakau, nieko, blek, susimušiau, sakau, na, kažkas debilas, prisipisau, sakau, gynius, taip, žinai, dabar išmeti iš klubo, žinai, taip, blek, sakau, kur atvežiu, Šiauliuose, sakau, čia sargis, sakau, tik čia pabūnam, žinai, ką aš čia apie tai pasaugosiu, žinai, biškiai. Tos moteris irgi atsistojo šalia, žinai, bet jis tokį žiūri mane, rūko, blek, tu taip Šiauliuose, nesielu, žinai. Atsargiai, žinai, jis sakai, jūs jau viską matėte, bet jis labai man ramiai, taip, žinai, blek, tu blokai gali baigti, žinai. Atsargiai, su gerai, damos, ačiū, žinai, taip, bet atsargiai, pabūk, žinai. Ir mes būnam su įstojom, žinai, ir tas bičiukas išėjo su pana ir jis sako, davai, davai, tai teičiu, tęsim, davai, vienas ant vieno, čia, žinai, kažką. Ir man jis sako, ne, sako, sendim, sėdėk čia, tiesiog tas bičiukas priejo, jis kupis, na, čia, žinai, namo, ir ta bičia namo išsivedė. Ir aš vėl žiūriu, galvoju, ta bičia, nu, va, nu, kurą vėlnyti, nu, va, lindai, pas gavai pizdai, dabar pas išėjai iš klubo, pats su vakarai sugadinai, ir su pano dukas likai, ką tu tą darėti, žinai, man, aišku, savys, aš, tipo, jo, kietai, aš apsigyniu. Aišku, dariau sucker punch vadinamą, žinai, aš smogiau už pasalų. Bet ten nėra taisyklių iš kitos pusės, žinai. Bet iki mane, tempis prie prievartą lauką, jokių, ble, tai vis nachu, tai apsigyniu, dink man iš akių, žinai. Tai va, tos pasinės mano užtynės buvo, ir jokingas buvo to darbos straipsnis, kad aš Benui parašiau, taip padarės koliažą kažkokį. Kad ten parašiau Benui, ble, atpizdą, įsivėliau ir razbarkės, ir Benui iškart pisa Delfi straipsnį, kad tą pačią naktį stotelį, kažkoks vyras vaikas sumušė kažką. Jis padarė koliažą, žinai. Ja, ja. Aš tada buvau su jumis Šiauliuose, tą kartą aš tave apšildžiau. Ai, tu švarėjai mano pasenelį. Kitą dieną susitikom jo, mano senelį Šiauliuose gyveno, aš pas jūs pernakvojau. Ir man patiko, kad mes susitikom kitą dieną su tavim ir tu man sakai, karočia jaučiu geriausią kombinaciją gyvenime. Bet tikrai, ai, aš po to priėjau į klubą. Ir aš tikrai didžiausia kombinacija, nes aš tipo, pataikiau pirmą gerą smūgį ir po to labai gražiai tipo, damušiau jį. Ja, ja. Ir tipo, aš prieinu tipo, apsauginį, sakau, žiūrėk, senį. Pažiūrėk, visų pirma, kaip aš apsirengęs, sakau, visiškai kitaip negu jie, sakau, aš važiuoju iš Vilniaus, sakau, atvariu ramiai, paprastai, civilizuotai, patūvinu, sakau, man čia visai jokingai ir smagu, aš nenoriu jokio konflikto, aš buvau čia viskas buvo gerai, sakau, prie manęs prisipysiu, aš apsigyniu, viskas, sakau, leis man atgal. Nu gerai, sako, eik į vidų, toliau tūsik, žinai. Ir aš tik pasidėjau striukę, atsisuku, jis sakau, bet gerą praleidu. Jis tasi, neblagai. Ja. Kur apsauginis vis tiek, jis man, nu jam patinka, nes man. Apsauginį. Ne, geras. Ir aš vėl įdėjau porą, pak tiesiog. Jis uždai, koks tu tam išakysi, akui, monstras, jis, tu jį išjungi, jį išvarė, karočią, tu dabar įtumsim toliau. Bet aš po to bišiai dabar Šiauliuose, vėl, kad netėtų mano pasirodymą, nepradėtų heklinį, nelnaučinį kažką. Bet ką jis, kurą mokės 14 eurų, blėt, neturi įsivaizdų. Tu dabar jam mišukį atrodo, meti karočią, žinai, ir jeigu taip sakai, tai jis tikrai grįžo. Ne, įdomu, jis iš to klausos. Aš tai nieko neturiu blogo. Pavyzdžiui, tu mane duch padėjai, tu man nesi duchas. Tu man tokia esi jaunas žmogus, kuris pasielgia labai neprotingai ir nesielgia daugiau, nebūk agresyvus. Ok. Neplanuoji Šiaulius varyti turgus video filmuoti? Rašė komentarą, varykit Šiaulius varyti turgų, bet pizdy neišeis negavę. Tai reikia sugrąžinti. Norėjau parašyti, pizdy išeisim nedavimą. Oi, vat kas eina gerai Šiauliuose, tai grasinimai. Nesakyčiau, karočiai. Buvo gerų tam Šiauliuose, buvo blėdienas irgi dėdo stovi tiesiog prie baro, vis laik gurkšnuoja ir aš matau, kad čia rimtas dėdė. Senin išveido iš fanieros, iš manierų, matau, kad čia yra rimtas dėdė. Toks, kur mano tėvukas būdavo, stumdavo su tokiai, žinai. Ir aš tiesiog blėd pavygum tokią pagarbę prieinu, sakau, ką tu? Stebiu šitą klaunadą. Klaunadą. Galiu prisijungti. Gerai. Ir taip pat visi to dėdė, po tokį pusę valandos. Apie mano tėvuką, apie gyvenimą, apie Varkę Šiauliuose. Pažinojo tėvuką? Biškį kažką buvo girdėjęs apie tą visą grupuotę, žinai. Jo, jo.
Ir toks wholesome pokalbis su dėdė. Tiesiog, žinai, rimtų dėdė. Ja, ja. Toksiniai žiedukai, vidinė ramybė, ja. Gerai pasportavo. Žino, kad bet kurį čia kūrų išjungtų, ja. Geris tas oviskiukas su porą ledukų, žinai, toks ramus grūštumą, žvalgų žvengi iš visų, mes pirštais irgi rodom iš toks klaudus. Ja. Tai žiauriai patiko, man labai patinka tokiuose miesteliuose pavaryti pagerti, po. Bet va, tai yra riba, neužsirauti ant debilų, bet gali va, pagerti su labai įdomiais dėdėmis. Ja. Nice. Ir dar siūlė viena moteris prie manęs tam klube priejo ir siūlė varyti svingerį vakarėlį Klaipėdą. Ai ne? Jo, nusiūlė man į šoną, buvo ragis, sako, mėgsti seks? Nu, pasipiu su kažką. Skamba kaip reklamą porno, kur išmeta, bret. Čia matau toks fainas, aktyvus berniukas, kažką mes šiek tiek svingerį vakarėlį organizuojam, sako, jeigu norite, čia, tipo, žinai, va, tipo, vyram tiek ir tiek kainuoja, moterim čia tiek ir tiek, žinai, čia porom tiek ir tiek, tipo, čia duoksiu Instagramą, kažką, sako, nuim, po, atsiuntė pasiūlymą, tipo, kai ten turėjo vykdas, sako, svingerį vakarėlį Klaipėdai, tipo, bet kažkaip nesigavo. Būčiau kontentų nuvaręs šiaip dėl kontento. Jo, jo. Čia kažkaip būtų buvę, bet maros kažkur pasirodžiau. Ir po to, nes ta pana buvo tokių bičių, ir jie dviesi man siūlė. Tai pavaryti tą svingerio vakarėlį ir aš sakau, jo, okay, jeigu ten bus jums Klaipėdoj, gal bus vaibas atvarysiu pohomą, taip, žinai. Ir, ir tipo, jie po to dingo kažkur ir aš buvom komandiruoti Garžduose. Ir sėdim kemperį ir prieina prie to lango, tos bičiukas, toks prie manęs prie, atsimeni mane. Ir aš ir tas pas krono siūlė tą vakarėlį varyti, sakau, atsimenu, buvai tada nuvaręs, sakau, ne. Ei, gerai, sakai, vien tik bachūris, rinko chuinę gavos, sakai, zaibys. Šiai būtų žiauro, jeigu būtų jūs Dovilę, blėt, atvarėt, tai tiesiog šeši bachūrį dročiną atsisėdant savos. Ir aš, blėt, Dovilę įvedu, na, hui, tiesiog tokia, taip. Tiesiog, kad važiuoji pats dročinį, žiūrėk, tą mergą pisa, na, na, va, čia tai pramogas ta. Ir 100 eurų simokėjau, na. Ne, man nekinėjausia, kad kračia, man jie siūlė užsi, kaip man nemokėtų mokesčio, jeigu aš paprofinsiu Instagram'e, pasiūrėjau vakarėjai. Aš kaip turėčiau komunikuoti? Žiūrėkit, kiek yra penktadienį, varau pysis, gal kas kartu norės? Tai buvo tiesiog ne. Vilnius Klaipėdų, 4 vietos. Pasiimkit palapinę, kas nors gali būti vietų, nebus kur mėgoti. Įsidarkim. Nesąmonė, visiškai. O... Plėt promint savo Instagram'į svingerį vakarėlį. Aš kokiu būdu tai turėtų būti? Aš sakau, ne, sakau, kaip tu iškomunikuoji šitą? Jeigu aš varysiu, aš sumokėsiu, nebijokis, bet aš tikrai blėt nereklamuosiu savo Instagram'į. Tu dabar nesiniai buvai savaitgalį šešiais Amsterdame, buvai, ne? O jo. Jo. Kaip tas savaitgalis praėjo? Spūdingai. Spūdingai? Kas labiausiai įstrigo? Laisvės. Laisvė, kad tu gali su toksioriais kalbėti apie draksus, apie viską, kad, žinai, kur ten tiesiog sėdi taksą ir koks nors tuksisas, tipo, o, Dekmantel festivalį, mes festivalį važiuojame, nes Dekmantel, dieninis festas, žiauri geras, vienas geresnių tokių elektroninės muzikos festivalių. Aha. Dekmantel festival, tipo, yes, what you do, pills, lines, what you do, žinai, tuksio, kur, tipo, apie draksus, tipo, viską, žinai. Tipo, leido vienas tuksisas kaseką rūkyti mašinai, tipo, po to fainiai buvo kofišopė prie baro, tiesiog sėdėti rūkyti, tiesiog, tipo, džiointus, balgai, blėt, prisisakėm, blėt, vaflių, pyragaičių, su kitam, blėt, kalną saldumynų, prisidėjom, blėt, eilę kaseką, tipo, tiesiog sėdi rūkai, tipo, valgai, viską, žinai, užsigesinė, tipo, muzika faina groja. Tai žiauriai patiko, buvom sekso šou. A ne? Jo, bet žiūrėjau, lėjau kažką, man, nes yra gerų sekso šou, kur yra, blėt, tokių rimtų, tipo, tokių jau žoskų. O mes norim užkvinėtinį lievą. Ateini tokį kaip striptizo klubą, sumokit ant 100 eurų, susėdom visi, mūsų buvo 8, buvom realiai, buvom poros visus. Taip, nu mes duvėlė kaip ir jau nebe pora, žinai, bet taip, mes nespyksam, tiesiog, taip ir buvo 3 porelės. Jo, ten viskas labai pas mus draugiškai. Ir taip, buvo, nu tai realiai porelės, kas susitvarėm, susėdom prie baro, o taip grinai prie baro sėdėm, čia barmenė vaikštų ir ten vat, vyksta visas šau. Tai tiesiog atvarė pradžio viena pana, tiesiog pašoko striptizą. Ai ne, atvarė viena pana, pašoko striptizą, tada pasikvietė kažkokį random bičą ant scenos. Paguldė jį, nusimojo triuzikus, įsikišo markerį į pizdą, jisai gulėjo, atsigulės, jam nuvojo maikę ir jinai įsikišus markerį į pizdą, jam tiesiog parašė sexy boy su markeriu ant krūtinės. Nu, tai buvo čia. Okay. Ir toks markeris, būčiau supratus, markeris būtų toks. Ja. Būtų bent įdomu, žiūrėk, kaip įsikišo, ten tokį markeriuką įsidėjo, nu, tai buvo nieko įdomaus. Nežavė. Vapščia, tai buvo. Tada kitas buvo, kad atvarė tiesiog pasipiso ant scenos. Tai buvo žiūrėjau, kinginės biškai nesudavėjo ir jis labai nervingai drošino ant scenos, toks užlipo ir jau nusirenginėjo ir jis toks, jis mano trausas ir taip pat visiok, kur biškai nestori, taip pat gal šokis, taip pat taip, jis sako, jis toks senį lėčiau, nu, taip, kur jis žiauri nervingai, taip, visi žiūri, pradėjom, taip, gaila to pimpalo, jau, blėsit, taip pat, toks, taip, ant to scenoje, žinai, blėt, tada panavėm tam pačiulpę, pastatė, pasipiso, paprasčiausia, me, varpozom ten šuniukų, kažkaip dar, nulipo, tada užlipo kita pana, kuri pasikvietė čiū ant scenos, nusimojo triusikus, paėmė ranką, pridėjo prie pizdos ir jis paėmė tokį siūlą, ir atsistojo kito ant scenos gale, ir jis iš jos pizdos traukė tokį neoninį siūlą senį, ir jo ištraukė senį, aš nežinau, 5 metrų, na. Jis traukė ir traukė senį, o taip, tu pilnas, iš jau savo apsivinionęs, na, tu turėtumas, taip, ir jis atstojusi pakėlus koją ir jis iš tos pizdos, tą šniūrą, traukėmės.
Man keišiausia, kaip jinai įsikišo, ne, ryte kažkokį tą pizdą įsidėjo, aš nežinau, tipo, tas biškį buvo weird, tipo, bet čia geras jau šitas. Nu jo, šitas pohotas. Jo. Ir paskutinis buvo, kad viena pana pasiėmė daug bičių ant scenos, ten jos nurenginėjo, ten kažką, ten, ai, įsidėjo bananai pizdą, tada, tipo, vienas atsikando to bananų šios pizdos. Nu, blėt, toks, tipo, tipo, bairis, bet iš jom, toks, tipo, ne, nieko. Nesužavėjo per daug. Nebuvo ne. Kažko tokio, tipo, kad labai jau wow, žinai. Bet sakė, yra žiūriu, sakė, yra vienas, kur buvo lietuviai draugeliai, kur, tipo, ten prie vieno bičio iš pirmos eilės pasiėmė, jam prie veido prilipdė karočio milžinišką dildo, ant jo veido tokį, tipo, milžinišką pimpalą ir jį paguldė ir jį, tipo, jodinėjo ant to dildo, tipo, ant jo galvos priklijotų ir jis, sakė, ganėti didelis buvo. Okay. Čia toks būtų gal visai nu, įdomu. Gerai, šitas jau skamo visai. Kiek eurų sumokėčiau pažiūrėti. Po. Jo. Bet šiaip tai, pačiam feste, tai, žinai, jau buvo labai daug 10 štukų žmonių, pradžioje atsuojo tokia masofkė. Bet po to žiauriu vajau pagavom, iš tikrųjų, po nainį surandė kokį fainą spotuką šokti, daug gerų scenų, daug gerų didžėjų. Įdomu sistema buvo, tipo, kad viskas žetonis, reikėjo eiti prie aparatų, pirkti žetonus ir iš jos mokėti alkoholį. Aha. Jeigu nori realaus, po pusantro žetono. Jo. Jeigu prapasai savo stiklinę, pusę žetono konfiskuoju iš tai. Čia vadinus, alkoholio licencijas neturi, žinai. Jo, tai būdavo, kad tiesiog prapisai savo stiklinės, tada tiesiog eini rinki nuo žemės, kad nenupistų pusę žetono. Tu jau gaunas festivalio tvarkymas, žmonės patys tvarko žinias. Nenori prabės, nes vieną pusę žetonų yra apie 2 eurų. Jo. Tai taip, toksai bairis, nes realiai nebuvo jokių šiukšlių festi, absoliučiai nebuvo šiukšlių. Tai vien ant žemės, nei vieno šiukšlių, taip, nuorukų nėra, nes gauni palieninės, stiklinės žmonės visi renka, neša, taip, barą. Tiesiog zero waste, žiauri fainiai. Nice. Patiko žodžių savaitgalis. Jo, ir labai patiko dieninio tūso principas, nes tu atvarai festą kokią 3 dienos. Mhm. Jisai baigęs lygiai 11 išjungia muziką. Aha. Aišku, tada yra chaosas, Uber išsikviesti yra neįmanoma, turi valandą laiko kovoti, ieškoti. Mokėt po 100 eurų už kelionį iki centro, žinai, pinigų daug išleido, tikrai po labai daug, bet bairis, nes tu patusini ir jis ganėtinai pavargęs, vienuolis dės, kol pasiėmė tą boltą, tu per valandą laiko, kol tu ieškai to bolto, tau dings visas vaibas. Tu neturi jokio alkoholio, tu vaikštai, žinai, išsenki, pavargsti, šoki taksą ir varo į miestą, ne, varo mėgoti, žinai, ir tu grįžti pirmą, viešbutį ten pasiėmė liuką, parūkai džintuką, na ir mėgoti, atsibūdė 10-11 ryto, freshas, po miestą pavaikštai vėl iki 3 kažkur, papietauji, vėl į festą. Tobulas variantas. Žinai, nes tu gauni ir miego, ir eksploinimo miesto, ir festo. Nu, čia pizda kaip gerai, o ne taip, kad vien tik prajudi, žinai, be miego. Bet turėjau draugelį lietuvių, kur nusileido jau iškart. Zik, net pareigą privažiavo, ten man įrašinėjo, blėt, Vilniui geresnis, Vilniui geresnis. Paskui sėdė, blėt, net ir toj tarp festo, eikit miegoti, žinai, taip, blėt, nemiegoja ten pirmą dieną jau atvaro. Ten tokia, žinai, kur, galia kaip, žinai. Jo. Tai yra, nežinau. Aš jau gerai istoriją labai. Tu dabar turi nusimatęs už dar kelionį? Į Berlyną varysiu ir kusio gale į Berhainą. Tu labai patiko, tai noriu antrą kartą nuvaryt. Nes leido pagaliau, blėt. 3 kartus bandžiau, iš trečio kartų leido. 3 kartus per 2 metus bandžiau. Ar 4 kartus bandžiau, bet dabar leido šį kovo mėnesį. Tai žiūri patiko, tai noriu nuvaryt vėl, tai varysiu rugsėjo gale. O šiaip tai varysiu, manau, kad pasibaigsiu visas turus. Atšvęsiu kalėdas ir pisiu jaučiu kokią Pietų Ameriką, gal Kolumbiją, Meksiką, ten Čilę, Peru. Kolumbiją. Nu, ne dėl to, blėt. Ne, nu, žinai, aš kaip sakoma, tik tai... Tiesiog noriu porą mėnesių pakeliauti visiškai vienas. Aha. Nes patinka, kaip čia Bertulis, kuris sėdi fone, kad vienas keliauja ir man patinka tą stebėti. Lucka keliaudavo vienas, man patikdavo tą stebėti, tai noriu pats pabandyti dabar irgi. Tai vat Pietų Ameriką. Bertulis man papasakos, kaip ten reikia keliauti. Aš nežinau, apie kokį Bertulį tu kalbi. Bertulis čia tik kitą savaitę bus, jeigu žiūrėt internetą. Bet jo, noriu apie to Ameriką paeksplorinti ir galbūt, kad pavyktų, bet čia jaučiu žiauri brangų bus, buvo pasikalbėsiu su keliauninkais. Bet norėčiau kažkaip nukeliauti taip per visą Pietų Amerikos viršų, iki pat apačios, iki pat Patagonijos regiono Argentinoj. Nice. Tai bandysiu kuo daugiau pinigų užsidirbti rudenį ir padaryti su savo kelionę. Tai manau, kad po tos kelionės tikrai bus istorijų naujų iš vakarėlių, kolumbietiškų, visokių, meksikietiškų. Bet manau, bus ir istorijų šiaip visokių, kaip vos nemiriu ir tarp panašių visokių kitokių, nes Italijai dabar kaip buvo. Su Italijai buvai, man patinka tavo voice message, kur tu atsinti karočio, ai, aš tau padėjau, ko reikės, ten parašysiu, bet va, vos nemiriu žodžiu, iš per toli nuėjau. Jo, šiaip kėliu patiesą, galėsi papasakot. Pažiūrėt, gali pažiūrėt. Jo, būtinai. Taip va. Gerai, turi dar kokį nors paskutinį žodį mūsų žiūrovom, kurie gali tave rast, kurie gali pamatyti tavo pasirodymus. Mano Instagram'e Markas Žukauskas, mano YouTube'ės kanalas Markas Žukauskas, per LNK gal, nors nežinau. Per TV3 gal kada nors. Nu gerai, čia jau ambicingai, bet ateitį kračiu. Ne, jokau, aišku, mano YouTube'ės kanalas, žiūrėkit, subscribe'inkit, teikit bilietus, eikit pasirodymus, turiu jokingą stand-up programą, tai smagu būna, ateikit ir bus smagu. Taip. Tiek.
Aš irgi labai rekomenduoju, esu girdėjęs Marko programą daug kartų, labai jokinga, eikit, klausykit, juokitės. Norėjau tau dar kartą labai padėkoti, ačiū tau labai. Tokia tai, švaunus jaunuolis esi. Ačiū. Talentingas, charizmatiškas, puikus vaikas. You're making me blush, you're making me blush. Tik į priekį, padaryk pabaigai tiesiog Maybacho frazę, kad jisai ir minėda, ir viršyla. Karočia, aš su viršyla kovojau ir Maybacho plėtė. Ir susilisavau. Gerai, gračia. Gerai. Vaigiam. Gerai. Ačiū labai visiems, kas žiūrėjot, ačiū labai visiems, kas dalinotės. Būtinai palaikinkit šito video, nusiųskit jį savo draugams ir pasimatysime kitose epizoduose. Ate. Aš karočia ir su viršyla kovojau ir minėdarai banulsena.